Sveiki, šiandien aš jumis išmoksiu, kaip iškepti skanius blynus. Skanius blynus iškepti mums prireiks obuolių 4, stiklinės pieno, stiklinės kefyro, cukraus, 2 kiaušinių ir miltų. Išmušam kelis kiaušinius. Dabar labai gerai išplakam. Skanus, įdėsime 3 šaukštus cukraus. Cukrų ir kiaušinis labai gerai turime išplauti. Išplakus pilsime pieną. Išmaišom. O dabar įpilame miltų. Išmaišom. Turime išplakti masę taip, kad jinai nebūtų nei per tiršta, nei per skysta. Dabar įpilsime truputį kefyro, kad mūsų blynai būtų minkštesni. Dar šiek tiek miltų reikėtų. Ir dar kartelį gerai išplakti. Kad blynai būtų skanus, įdėsime obuolių. Na gali, tešla jau paruošta, einame kepti. Dabar šiek tiek mes įpilsime aliejus. Užkaisime ir truputį palauksime, kol keptuvė užkais. Na kągi, dabar keptuvė įkaito, galima kepti. Viena dalis jau apskrudo, galima versti. Blynai jau iškepė, galima dėti į lėkštę. Blynus galim valgyti su įvairiom uogienėm, bet man labiausiai patinka su avietėm. Skanus!